Ši Europos taryba taip pat priėmė labai svarbu Lietuvai dokumentą, kaip ir visą Europai. Jau nuo praeitų metų diskutavome ir kalbėjome, kad būtina turėti priemonių, ekonominių, fiskalinių, darbo, užimtumo priemonių, kaip skatinti ekonomiką, kaip padėti Europą ateityje nepapulti tokias sudėtingas ekonominės krizės ir kaip sukurti pagrindus ilgam, stabiliam augimui. Lietuva, nebūdama eurozonos nare, prisijungia prie šio pakto, nes jau vykdo atsakingą ir biudžeto, ir fiskalinę, ir ekonominę politiką ir ruošiasi tai daryti ateityje. Šis paktas kaip tik naudingas būtent žmonėms ir perspektyvai ekonomikos augimui, nes užtikrina ir užimtumą, arba skatina užimtumą, padeda verslui ir taip pat suvaržo rankas kai kuriem populistiniams sprendimams. Džiaugiuosi, kad toks paktas priimtas, kad dar 6 valstybės, ne eurozonos narės, taip pat prisijungė prie jo, kaip ir Lietuva, ir kad mes galėsime jo pagrindu sukurti ir teikti Europos komisijai kasmet priemonių planą, kur bus numatyti įsipareigojimai, ką darys kiekviena valstybė, Lietuva taip pat, kaip jį turės tvarkytis savo šalyje. Ir tai yra atsakingas sprendimas Lietuvos, tai yra naudingas Lietuvai sprendimas, o svarbiausia, kad šis sprendimas ateityje šiek tiek ribos politinio populizmo galimybės Lietuvoje, kaip ir bet kurioje Europos valstybėje. O būtent dėl to labai džiaugiuosi.